Gelbėk mane, Dieve, nes pakilo vanduo man iki kaklo. Nugrimzdau į gelmės dumblus ir nebėra kur tvirtai atsistoti. Patekau į vandenų gilybės ir srovė mane nunešė šalin. Pailsau besišaukdamas, užkimo mano gerklė, aptemo mano akys, belaukiant mano Dievo. Daugiau nei mano galvos plaukų yra tų, kurie be priežasties manęs nekenčia. Aibės yra tų, kurie nori mane sunaikinti. Mano priešai atmeloja mane. Ko nesu pagrobęs, tą turiu gražinti. O Dieve, tu žinai mano kvailystę ir mano nusikaltimai tau nepaslaptis. Tai nebūnie gėdinami per mane tie, kurie vilėsi tavęs, valdove, kariuomenių viešpatė. Te nebūnie įžeidžiami per mane tie, kurie ieško tavęs, Izraelio Dieve. Nes dėl tavęs aš pakėliau plūdimą, gėda apdengė man veidą, svetimas pasidariau savo broliams ir nesavas savo motinos sūnums. Nes uolumas tavo namams sugraužė mane, ir įžeidimai tų, kurie tave įžeidžia, krito ant manęs. Nusižeminau pasninkaudamas, susilaukiau tik įžeidimų. Padariau ašutinę savo drabužiu, tapau jiems pašaipos žodžiu. Tauzija apie mane sėdintieji vartuose ir girtoklių pašaipos dainas. O aš, mano malda te pasiekia tave, o viešpatie, tavo mėgstamų metų. O Dieve, savo didelę malonę išklausyk mane, savo ištikimą pagalbą. Ištrauk mane iš dumblo, kad nenugrimščiau. Tegul aš būsiu išgelbėtas iš tų, kurie manęs nekenčia, ir iš vandens gelmių. Tai nenuneša manęs vandenų srovė, tai nepraryja manęs gelmė, ir tai nesučiaupia viršum manęs šulinys savo burnos. Išklausyk mane, viešpatie, nes dosni tavo malonė. Pagal savo didįjį gailestingumą gręžkis į mane. Nepaslėp savo veido nuo savo tarno, nes bėdoj esu. Nedelsiant išklausyk mane. Priartiek prie manęs. Atpirk mane. Dėl mano priešų išlaisvink mane. Tu žinai, kaip mane plūsta. Tau žinomi visi mano priešininkai. Plūdimas palaužė man širdį. Ir nepagydoma buvo man daroma gėda ir užgaulė. Aš laukiau užtarėjo, bet jo nebuvo, ir godėjų, bet nesuradau. Jie įdėjo nuodų man į pagodos duoną, ir mano troškuliui malšinti girdė mane actu. Te pavirsta jų stalas jų akivaizdoje spastais, ir jų aukų pokyliai žabangais. Te aptemsta jų akys, kad neregėtų. Ir padaryk, kad jų strėnos visuomet sviruotų. Išliekant jų savo įtūžį ir tavo rūstybės karštis te pasiekia juos. Jų stovykla tegul palieka be žmonių, jų palapinėse tegul niekas negyvena. Nes tą, kurį sumušiai, jie persekiojo ir skausmą to, kurį sužeidėjai, jie didino. Krauk jiems kaltę ant kaltės, ir tegul jie negauna pateisinimo iš tavęs. Tebūnie išdildyti iš gyvenimo knygos, ir su teisėjais tai nebūna rašana. Bet aš esu suvargęs ir skausmų suimtas, tavo pagalba, o Dieve, tegul mane apgina. Tegul girsiu Dievo vardą giesme, ir tegul jį aukštinsiu dėkojimu. Tai viešpačiai patiks labiau už jautį, už bulių raguotą skeltanagį. Tai matykite nuolankieji ir džiaukitės jūs, kurie ieškote Dievo. Tai atgyja jūsų širdis, nes viešpats klausosi beturčių ir savo belaisvių nėra paniekinęs. Tegul jį giria dangus ir žemę, jūros ir visa, kas kužda juose. Nes Dievas išgelbės Sioną ir atstatys Judo miestus.
Jie ten įsikurs ir jį užvaldys. Jo tarnų palikuonys jį paveldės, o jo vardo mylėtojai jame gyvens.